Laida pristato didžiausia Baltijos šalyse šventinės atributikos parduotuvė Švenčių miestas. Ar mokame išlaikyti tradicijas, arba mažųjų pareigos ir darbai, ruošiantis kūčių vakarui ir kalėdų rytui? Ar pamenate, kokį pirmą žaislą radote po eglute? Ne? Mes jums priminsime. Keičiasi lėlių formos, keičiasi medžiagos, iš kokių jos yra padarytos, keičiasi drabužių mados, bet pats žaislas jis nekinta. Lauksime jūsų prie ekranų šeštadienį. Kalėdų išvakarėse 10 val. Per Lietuvos ryto televiziją.